tink, sako, ruoši laivą, va, esam jau laive, sveiki, sveiki, labas vakaras. Aš turiu Marių šiandieną, kaip ir sakiau, ateinam pakalbėti tokia įdomia tema, kurią aš dažnai gaunu, kai metu taro kortas, kai moteris dažniausiai klausia manęs, ar mums lemta būti kartu, ar verta stengtis dėl santykių. Ir būna kai kurios, kad jos yra metai laiko su tuo partneriu, būna, kad jau yra kokie 7 metai laiko su tuo pačiu žmogumi. Ir nori pažiūrėti, tai ką tos kortos rodo, kokia ta ateitis, ką ta lemtis čia išmes. Tai aš pasikviečiau Marius. Mariau, pristatysiu trumpai santykių mentorius. Gal Mariau kažkiek, aš esu jau buvus, pasižiūrėkite, grįžkite pas mane video į mano profilio, Marius jau pas mane buvęs, bet gal Mariau iš naujo prisistatyk mano žmonėms. Tai esu Marius, santykių mentorius, nuo skyrybų iki laimingų santykių, padedu žmonėm, kurie nori atstatyti santykiai su tėvais, su vaikais, su antraja puse. Ir taip pat dėstau paskaitas santykių tema, ar padedu susikurti santykius su klientais ir juos palaikyti. Tai galiu kažkam padėti pravesti paskaitą arba tiesiog pakalbėti, pagilinti žinias, nesvarbu, kokie klausimai susiję su santykiais, galite rašyti ir būtinai atsakysiu. Aš iš tikrųjų Giedrei, kadangi taip jau gražiai pasiūlė šitą temą, šitą klausimą, man jį perskaičius iš tikrųjų kilo juokas ir aš paskui pasakysiu, kodėl. Tačiau norėčiau Giedrės paklausti, kaip jinai žiūri pati į šitą klausimą. Kai manęs klausia, ar lemta būti kartu, tai aš žinoma, mesdama kortas, remiuosi į tai, ką rodo kortos, nes aš nežinau, ar ne? Pas mane ateina žmonės, aš nežinau, kaip ten, kokia situacija, ar gal vyras gerintis, ar vyras neištikimas, ar dar kažką. Aš nežinau, kaip pas mane žmogus ateina, aš remiuosi kortomis. Bet jeigu iš savęs, ne ką kortos sako, bet iš savęs, tai aš visada sakau, kad buvo kažkada pradžia, ar ne? Buvo kažkada pradžia ir jūs du suėjote, 2 žmonės suėjo. Ir kažkas turėjo ten, kai jūs suėjot įvykti, kad jūs nutarėte gyvenam kartu. Tai žinai, buitis labai lengvai leidžia pasimiršti, kas ten buvo, kas pritraukė. Ir mes dar tokie esam kūriniai žmonės, kad ieškom kaltų aplinkui. Ir prasideda, kad jis kaltas, jinai kalta, jis kaltas, jinai kalta ir trinimasis, ar ne? Na, o ką tu papasakotum kaip ekspertas? Čia aš sakau, kaip iš savo patirties, iš savo ką priskaičius, prisižiūrėjus, ar ne? Ne ką kortos rodo. Man, žinai, aš visą laiką pasižiūriu per tokią, stengiuosi pažiūrėti per skirtingus kampus ir šičia man pirmiausia tai kilo juokas, kaip minėjau, ir tas juokas kilo toks, galvoju, nu tai jeigu primesi dar 50 eurų, tai iš vis paklausiu, o kokio atsakymo nori? Ir tada, žinai, nu tai plus 100 eurų ir tada atsakymas bus tokio, kokio nori. Aišku, čia visiškai šaržuoju, tai visiškai būtų šarlatanizmas, tačiau Giedrė labai puikiai paminėjo pačią pradžią ir tuomet problema kyla, kai mes prisižiūrėję holivudinių filmų įsivaizduojam, kad meilė yra tam tikras modelis. Ir kad meilė santykiai, pavyzdžiui, kaip stadija atsikraustėm kartu ir tai yra jau tam tikras pasiekimas, kur man nieko nebereikia daryti, mes žemiau negu čia, mes jau neįsim. Mes jau čia jau yra grindys ir ta prasme aš galiu sėdėti ant lovos, gert alų, žiūrėti televizorių ir mūsų santykiai bus tiek geri. Tai šiandien, atrodo, ar vakar dalinausi šitą idėją, kad kai einam į sporto salę, mes suprantam, kad kai nustosim eiti į sporto salę, nesportuosim, nekreipsim dėmesio, neskirsim tam energijos, mūsų rezultatai automatiškai pradės kristi, ta prasme, anksčiau ir vėliau tas kūnas pradės prarasti tas įgytas formas. Lygiai tas pats su santykiais. Jeigu mes įsivaizduojam, kad yra kažkoks laimės lygis, kurį pasiekus daugiau nebereikia įdėti darbo, tai yra visiškai iliuzija. Ir tuo pačiu tas holivudinės meilės ir, sakykime, gal religinės netgi meilės, kur vienas partneris visam gyvenimui, tai gali būti.
tačiau tai turi būti žmogaus pasirinkimas ir tai negali būti pasirinkimas padaromas visiškai pamirštant savo poreikius. Tai va šičia labai svarbus momentas. O ar būsit ar ne, sakykime, aš savo santykius, kur dabar esu 3 metus kartu, pradžioje aš negalvau, kad mes tversim daugiau negu mėnesį, negu 2 mėnesius. Tai tikrai nėra taip paprasta pasakyti pradžiai, būsit ar nebūsit. Priklauso, kiek darbo būsit nusiteikę įdėti į save. Labai teisingai. Ir tiesiog taip, kai sueina du žmonės, labai teisingai pasakei, nes taip, šiek tiek pagalvojau apie drauges, draugų ratus, ar ne? Moteris, nei bedažytis reikia, ar ne, nei ten galvą riebaluotą, neprisižiūri, galima ten ir lašinuką paauginti, atrodo viskas. Nu jau tas prie šono viskas yra. Bet iš tikrųjų, tai tu visada turi kurstyti tą ugnelę. Irgi labai viena mano mentorė gerai pasakė, kad mes sako, daug metų ar 20 metų kartu ir irgi santykiai pradėjo braškėti, tai nutarėm eiti į pasimatymus. Kiekvieną penktadienį einam abudu kartu, susitikę ar ne, vaikai palieka namie, o mūsų yra date night, taip sakant, ar ne, pasimatymas, vyras ir žmona einam kartu pabūti laiko savo. Tai taip, mes pasinerim į tą rutiną, bet reikia kažkaip, manau, pagyvinti, ar ne, kad išlaikyti tą ugnelę tarpusavyje, kažką kitaip padaryti vienas dėl kito. Vis tiek reikia stengtis, visada reikia stengtis. Labai geras palyginimas su sporto salė. Matai, šičia toks iššūkiai kyla tame, kad mes pavyzdžio to neturėjom. Jeigu mes matėm, kaip, sakykime, savo tėvus paimsiu, kaip pavyzdį, nebuvo ten santykio. Ta prasme, ten bendravimo, ten draugystės nebuvo. Tai natūralu, kad aš negaliu pasirinkti, sakykime, mano gyvenimo meniu yra toks. Dėl to, kad aš mačiau tokią šeimą, tokią aplinką, taip užaugau, natūraliai aš negaliu pasirinkti, kas yra šičia, nes aš matau tik tiek. Tol, kol nepradedu uždavinėti klausimų. O kodėl? O kodėl taip? O kodėl taip? Kodėl taip jaučiuosi, o kodėl taip elgiuosi, o kodėl su manim taip kalba, o kodėl aš taip kalbu, o kodėl pas mane kyla tokie jausmai tam tikrose situacijose ir tai kartojasi, kodėl mano santykių, angliškas žodis yra labai gražus, pattern, tai yra raštas, lietuviškai, jeigu pažodžiu kodėl mano santykių modelis vis kartojasi, kodėl aš gaunu tas pačias merginas, kodėl aš gaunu ne tas pačias, tai yra tokias pačias merginas, kodėl aš gaunu... būdai. Taip, kodėl kaip grojo ant nervų, taip groja, tiesiog kitas veidas, kitas kūnas, problemos tos pačios, kodėl vyrai būtent tokie. Man labai patiko šitą mintis kažkur perskaityti, ta prasme, jeigu tu sutikai vieną, du, gali būti ten kažkaip, kad tau visata suklydo ir atsiuntė ne tos žmonės, bet jeigu tau po 10 partnerio, po 10 pasimatymo vis tiek tas pats elgesys, tai gali dažniausiai iš tikrųjų net intensyvumas yra keliamas tam, kad žmogus vis dėlto atsisuktų į save. Tai kiek tau reikės dar pamokų ir pavyzdžių, kad vis dėlto tu pasižiūrėtum į veidrodį ir pradėtum uždavinėti teisingus klausimus. Tam, kad rastum naujus atsakymus. Tai tas ir yra, kad darbas čia yra. Ir darbas ne tik, kad santykiuose, bet lygiai taip pat darbas su savimi irgi. Kad pastebėti, jeigu yra tas toksai dažnis, taip sakant, tas pats pritraukiu. Tai, sakykime, moteris ar ne, tai ne vyruose yra problema. Vadinasi, aš kažką nešiojas, kad tokius pritraukiu. Ir reikia susitvarkyti savyje, kad tiesiog ateitų kitokios energijos vyrai į mane. Tu, matau, turi kažką pasakyti. Aš vieną tokį trigeriuką įmesiu. Vienas iš didžiausių, sakykime, problemų ar iššūkių kyla, kai vyksta neištikimybė. Mano požiūrį neištikimybė, taip kaip tai yra naudojama ir suprantama visuomeniai, man jinai yra nesuprantama. Pavyzdžiui, aš esu vienintelis žmogus, kuris su manimi nugyvens visą gyvenimą nuo mano gimimo iki mano mirties.
reiškia, kad aš savo gyvenime galiu būti tik ištikimas savo, nes jeigu aš būsiu ištikimas kažkam dėl to, kad, sakykime, savo merginai, dėl to, kad jai bus geriau, tai toli nevažiuos, nes jeigu aš jai ištikimas ir jinai pasirenka kitą žmogų, su kuriuo būti, vadinasi, aš išdaviau save be reikalo. Ok, tai kaip tai turėtų veikti? Mano modelis yra toks, kad aš galiu būti ištikimas tik savo ir sugebėti kalbėti, šnekėti, dirbti su savo vidum, bendrauti su savo partnerė, nes santykių modelių, kaip santykyje būti, ta prasme, dabar tikrai galim prisižiūrėti visokių ten. 2 vyrai, 3 moteris, 1 vyras, 4 moteris, 1 moteris, 3 vyrai, ta prasme, žmonių pasirinkimas, kaip gyventi ir kokį santykių modelių kurtis, yra visiškai jų pasirinkimas. Tačiau kiek tame santykyje yra laimės. Ir kaip tik teko dabar sesijos metu kalbėtis apie tai ir pastebėkit vieną dalyką. Žmonės, moteris, nes vyrai rečiau kalba apie santykius, labai mėgsta dalinti patarimus, ypač kas susijęs su santykiais. O patarimus dalina kas dažniausiai? Tas, kam labiausiai skauda toje temoje. Nes kai žmogus padaro, čia labai įdomus psichologinis momentas, kai žmogus padaro neteisingą pasirinkimą ir jam skauda dėl to pasirinkimo. Pavyzdžiui, pasirinko partnerį ir dabar nežino, kaip išspręsti problemų su to partneriu, bet ir skauda ir nenori spręsti, bet žino, kad jeigu tu pasirinksi taip pat, tai patvirtins, kad to žmogaus pasirinkimas yra teisingas. Ir tada tai kyla, kad davai ir tu taip pat pasirink, ir tada mums kartu skaudės, tai tada tas skausmas jau nebe toks skausmas, nes tada mums kartu skauda. Kur žmonės, kurie turi laimingus santykius, jie dažniausiai patarimų nedalins iki tol, kol tu nepaklausysi. O ką jūs darot? Kaip jūs leidžiat laiką? Kaip jūs susikalbat? Ką jūs turit tokio, ko aš neturiu? Gal nemoku, gal nepastebėjau, gal tiesiog gyvenimas netnešė į mano realybę. Tada jie pasidalins. Tačiau tie žmonės, kurie kaifuoja nuo savo santykių, jiems 100 metų, kaip jūs gyvenat ir koks santykis pas jūs. Nes dabar, būtų labai juokinga turbūt, jeigu aš, sakykime, atvažiuoju pas Giedrį į namus ir sakau dabar, čia pas tave turėtų būti taip, taip ir taip, nes taip, taip ir taip. Ne, tai yra Giedris gyvenimas, tai yra Giedris santykiai. Ir kol Giedrė neužduoda klausimų, tai yra jos gyvenimas. Kas aš toks, kad kažkam aiškinčiau apie išvis, nesvarbu kokia tai tema. Ir aš noriu priminti, kad žmonės, kurie klausia patarimo, klauskite pas tuos, kurie yra arba jau praėję tai, arba toj stadijoj, kur tu nori būti pats. Ne šiaip pat geriausia draugė ar, sakykime, klausti dėl santykių vienišo žmogaus, kuris neturi dar to partnerio gyvenimo, bet tiesiog atsirinkti irgi pas ką eiti tų klausimų klausti, nes dažnai mes galime būti kaip nukreipti. Mūsų pasąmonė, jeigu priima ar neužfiksuoja, ir taip ir vykdosi paskui automatiškai mūsų energijose ir gyvenime. Todėl labai atsargiai rinkitės patarėjus savo gyvenimo. Taip, tai šičia labai slidus momentas ir man teko su šitų momentų, kuris laikas, su šito elgesiu, kuris laikas, ne tai, kad kovoti, ta prasme kažkaip augant teko patirti tai, kad žmonės apie mane kalba ir aš dažnu atveju tiesiog mėgaujuosi tuo, kad apie mane kalbam, nes aš to jaučiuosi, kad aš gyvas, nes, ta prasme, aš net nežinau, kad jie egzistuoja, bet apie mane kalbam. Tai vadinasi viskas gerai. Nes jeigu tu darai kažką su savo gyvenimu, jeigu tu esi gyvas ir gyveni, žmonės kalbės. Nesvarbu, ar tu darysi gerai, nesvarbu, ar tu darysi blogai, tai daryk taip, kad tu būtum laimingas dėl savo pasirinkimų. O žmonėm leisk jau tvarkyti su tuo, kas pas juos kyla patiems. Taip, jeigu apie žmonių kalbas, tai, tikrai, žmonės kalba pagal save. Tai, kas yra pas jų, jie tai, kaip ir Marius sako, jeigu tai yra santykiuose, jie išreikš tai, kas pas jų viduje gyvena. Vat, kuo jie kvėpuoja viduje, jie tą išreikš.
Ir jeigu jie kalba blogai, vadinasi, pas jų vidinis pasaulis yra tamsus. Jeigu jie kalbės gražiai apie tave, vadinasi, jie labai šviesus viduje yra. Žmonės kalba, bet iškelia į viršų, kas tenai didžiausią vietą jų energijoje užima vidiniam pasauliu. Tai leiskit kalbėti. Jūs kurkite savo pasaulį. Mes galim susikurti savo ekonomiką, savo gyvenimus, savo pasaulius. Gerai, grįžkime dabar šiek tiek prie to būti kartu ar nebūti kartu. Tai dabar, gerai, kaip tu dabar, pas mane tai kortos parodo, būti ar nebūti ir kas ten ateityje laukia. O kaip tu pasakytum, kad pas tave tai ateina, sakykime, gal net ir buvo tokių situacijų, gal galiu pasidalinti, atėjo tiesiog žmogus ir sako, nežinau, ar man verta besistengti. Ir pradėjo pasakotis ir ar tu duodi iškart patarimą, ar, sakykime, įsigilini, kame reikalas pas patį žmogų, kaip tu elgiesi su tokiu ir jeigu jau kažkas klausosi, kurie tą klausimą irgi nešiojasi, nuo ko patartum pradėti, gvildenti, ieškoti atsakymų į tą klausimą? Šiaip iš tikrųjų ir juokais, ir visiškai rimtai, pasimkit monetą, nuspręskit, kuri pusė yra kuri, ir išmetus į orą monetą jūs žinosit, kokio jūs atsakymo tikitės. Aš truputį perfrazuočiau klausimą pradžiai. Tai ar aš esu pasiruošęs atlikti darbą su savimi, savo dėl savęs, tam, kad šitas santykis pakiltų į naują kokybę. Ir kai mes perfrazuojam šitą klausimą į tokį, tai reiškia, mes įgalinam save prisimti atsakomybę ir daryti žingsnius tam, kad tas santykis keistusi, augtų, taptų kokybiškesnis, gražesnis, spalvingesnis, kitoks negu yra dabar. Kai mes užklausom, ar mums lemta, nelemta, tai tada toks, ar klausim Giedrės, ar klausim Marius, mes tą atsakomybę tarsi persimetam. Tai aš kaip mentorius, kaip coacheris, aš stengiuosi užduoti klausimus tam, kad žmogus pats atsakytų savo, nes taip kaip aš gyvenčiau, tai netiks 80% Lietuvos gyventojų. Tai tikrai jiems to nereikia gyventi taip, kaip aš gyvenu ir nereikia priimti sprendimų taip, kaip aš juos priimu. Tai tiesiog prisiemam atsakomybę, suprantam, kaip norim gyventi ir suprantam, kad reikės dirbti su savimi, nes manau, kad ir Giedrė paantrins, kad žmonės ateina į tokias konsultacijas, nežinau, ar teko irgi susidurti, kad ateina su ta mintim, kad reikia pakeisti mano partnerį. Va, mano partneris elgėsi taip, taip ir taip, tai davai Giedrė padarom planelį, kad jį pakeisti į man labiau patogesnį partnerį. Nu, tai šitos yra labai linksmos, man teko vieną sesiją turėti, kur mergina kreipėsi, pakviečiau, kad ateitų su savo vaikinu ir sesijos metu išsiaiškinom, kad problema yra su ja ir jinai pati tai suprato. Ir taip, tai yra toks klasika, manau. Aš tik bandau, aš žiūriu, kad pas mus angliškai rašo, bandau surasti, išjungti, kad angliškai apvertimą rašo, žiūriu laivą pasijungus. Ir tą ir pasižymėjau, kad žmonės nori keisti kitą. Jie nori, kad jis pasikeistų. Jisai taip ir taip daro, aš nebegaliu. Kaip man su juo susitvarkyti? Nu, pasakyk, ką man padaryti, kad jis pasikeistų, ar ne? Bet iš tikrųjų tai reikia ne kitą keisti, o keisti savo požiūrį, kaip tu žiūri į kitą. Požiūris, kaip tu žiūri, tu tą ir gausi. Kuo tu fokusuojas, tu tą ir gausi. Tu ieškai bėdų pas jį, tu ir gausi daugiau bėdų. Jeigu tu ieškai gėrio, pamatysi daug gėrio, kas išlys iš to žmogaus. Marius nori pridurti kažką. Taip, tai šičia ir, sakant, tai yra tai, ką Giedrė pasakė, tai yra labai teisingai, nes tai, ką tu matai jame, ar gero, ar blogo, tai tiesiog parodo, kiek grybo pjauni pas save. Arba grybo pjauni, arba kaip tik darai teisingai, priklausomai nuo to, koks yra santykis, nes esu turėjęs variantą, kur atėjo jauna pora, dėl ko, tikrai širdis dainavos, ko atrodo, atėjo tokia, žinai, žydi rožė, vienas lapelis pavyto ir jie jau kreipėsi pagalbos. Ir aš jau įvadinės sesijos metu matau, kad aš galiu pasakyti vos ne per 3 sakinius atsakymą, tačiau klausimas, kaip tai išliks pas juos. Tai žmonės tiesiog rekomendavau paimti vieną sesiją, tos sesijos metu uždaviau klausimus taip, kad jie kaip būdami
jauni ir, žinai, dar kol nedaėdė vienas kito iki gyvo kaulo, kaip sakoma, jie tiesiog atsistojo ant to pačio puslapio ir pamatė, kur nepastebi tokių mažų dalykų, kur, sakykime, ten vyras grįždavo pavargęs po darbo, o tai yra vaikinas grįždavo pavargęs po darbo ir mergina iš karto nori kalbėtis, nes jau pasilgus jo, o jis visas išsekęs, nes nori pusvalandį, kad galva jam atvėstų. Ir jinai pradeda kalbėti, jisai nori vietos, tada kyla pyktis ir tada abudu, okei, tai sakau, ar gali tiesiog, grįžai, tau skiriamas pusvalandis, ar tu pasakai, kad šiandien tik labiau pavargau, man reikia valandos, aš pabūsiu kartu ir paskui mes galėsim praleisti laiką. Ir tokie maži pasukimai, pakreipimai duoda tokius kvepiančius rezultatus, kad, net šiurpuliukai eina, kalbant per kūną, kur žmonės, ir aš ne kitaip, man reikėjo skyrybų iš vis, kad aš atsisukčiau, pasižiūrėčiau, tai nereikia laukti, kad viskas sugriūtų ir šaibom velniop pabirėtų, tam, kad galėtume pradėti dėti darbą, nes ar su šitu partneriu, ar su kitu partneriu, ar su kitais 10-20 partnerių darbą turėsit atlikti. Turiu labai puikų, irgi pavyzdį, kur teko bendrauti su vyru, kuris, man rodos, turėjęs 4 santuokas. Jau paminot, ar 8 vaikai, ar 12 vaikų. Ir jam 50 metų ir aš matau, kad, ta prasme, taip kaip jisai pradėjo 1 santuoką, taip jis ir 2 santuoką pavarė, ir 3, ir niekas nesikeičia. Prasisuka, paleidžia, paleidžia. Ir aš matau, ant kiek žmogus nešiojasi tą svorį, tą visą skausmo pilnas, tačiau dar nepribrendo pokyčių. Ir yra žmonės, kurie visą gyvenimą nepribręs. Viskas okei, tai yra jų patirtis. Tiesiog rekomenduoju rinktis lengvesnę patirtį. Taip. Ir dabar dar, norėjau apie tą, kur aš klausiau, būti, nebūti, stengtis, nesistengti dėl santykių. Yra toks dalykas, kad kuo tu tiki, taip ir bus. Kai tu pasakai, išmesk monetą. Kuo tu tiki, kad, kuo tu širdyje tikėsi, kad ta moneta atsisuks, ar ne, kuri čia ta pusė iškris, taip ir bus. Nes, čia kaip horoskopą, tu paskaitai, tai ir atsitinka ir paskui teisybė pasakė, bet tu užfiksavai tą dalyką pas savęs. Kai tu užfiksuosi, kad aš darau, aš stengiuosi, aš dirbu su savimi, išlaikyti tuos santykius, tai ir pavyks išlaikyti. Bet jeigu tu pasakysi, kad nežinau, ar aš benoriu, tai ir temsis, kol galų gale ir išsiskirs tie keliai. Bus taip, kaip tu savai tikinsi, ką tu savo pasakysi. Ar aš darau ir pakeičiu, viską galima padaryti. Viską. Nesvarbu, kol atrodo beviltiškos situacijos, beje, savo auditorijai priminsiu, kad šiandien antradienis, ketvirtadienį pas mane ateina, ne pas mane, aš kviečiu jūs visus, padarysiu paustuką, susitikti su graikų labai, labai fainu mokytoju, kuris praves širdies meditaciją, kažkas ten tokio, aišku, anglų kalba, tai angliškai tik suprantantiems, gal kas nors nori ir energijos pasikrauti. Tiesiog kaip pavyzdys noriu papasakoti, kaip jisai buvo nuo 14 metų narkomanas, labai stiprus ir šeimos viską netekęs, vienu žodžiu, nieko neturėjęs, bet atsistojo, pastatė save ir dabar yra mokytojas, mokina kitus. Aš tik noriu pasakyti, nėra beviltiškų situacijų, nėra beviltiškų žmonių. Viskas gali būti padaroma ir pakeista, bet reikia noro, tikėjimo ir to tokio įdirbio. Reikia darbo. Taip. Ir vienas dalykas, ką dar noriu paminėti, kas yra tikrai svarbu, tai yra 2 santykių modeliai. Vienas modelis ir jisai yra naudojamas plačiau, tai yra aš pasirūpinsiu tavimi, kad tu pasirūpintų manimi. Ir antras santykių modelis yra aš pasirūpinsiu savimi tam, kad pasirūpinčiau tavimi. Ir tu pasirūpink savimi tam, kad pasirūpintų manimi. Ir problema, tiksliau, arba dovana kyla šičia, jeigu mes norim, kad kitas žmogus pasirūpintų mumis, vadinasi, mes nežinom, kaip pasirūpinti savimi. Natūraliai mes nežinosim, kaip pasakyti, pavyzdžiui, kad mane mėgstu gauti tokias dovanas, mėgstu taip ir taip leisti laiką, mėgstu tą ir tą pirkti, ten ir ten keliauti, mėgstu išvažiuoti gal vieną, susitikti su draugais, tą daryti, aną daryti ir tada aš esu laimingas. Jeigu ir tuomet kyla barniai, nes žmogus, į kurį investuoju laiką, jis nežino, kaip manim, jis žino galbūt, kaip savim pasirūpinti, bet kaip manim pasirūpinti, jis nežino. Tai
kuo mes geriau pažįstam patį save, kuo mes labiau išmokstam parodyti meilę savo, išmokstam klausyti savo intuicijos, tai yra ypač moteriams yra svarbu tiesiog klausyti savo jausmų, kas vyksta ir tai gerbti, o ne nuneigti arba užvalgyti arba užgerti arba dar kažkaip nuo to pabėgti, tada rezultatai tai labai greitai parodo. Ir dar irgi patarimas moterims ir vyrams. Kalbėkit. Ta prasme, jau Marius sakė, kalbėkit. Mes labai dažnai, kad, jisai žino, ko aš noriu. Ne, mes visi esam, nesvarbu gyvenom, kad irgi kartu ar ne, bet gal tu burptelėjai kažkada, aš to norėčiau, neužfiksavo. Mūsų atmintis, beje, mūsų atmintis ar ne, jinai veikia taip, kad kai ką mes labai gerai prisimenam, kai ką neprisimenam. Ir to, ką mes neprisimenam, vadinasi, mes neužfiksavom. Mes tiesiog neįsidėjom į tą mūsų atmintį, kad paskui mums iškeltų tos, ar ne, nervų tos sistemos, paliečia tos mūsų ląsteles smegenyse ir iškelia. Tai mes ten neįsidėjom, nėra ko iškelti. Ir jeigu neužfiksavo, ir taip pat prasideda barniai, aš tau sakiau, kad tenai taip ir taip, aš to noriu. Aš, pavyzdžiui, aš kartoju, aš jau dabar jiems sakau, aš kalėdoms noriu to ir to ir to. Atvedu, parodau, netgi jeigu parduotuvėje esam. Ir nėra jokių pykčių, aš sakau, ko aš noriu. Ir tie norai keičiasi. Pavyzdžiui, aš anksčiau nemėgdavau gyvų gėlių. Sakydavau, ne, man geriau šokoladuką, ką tos gėlės švaistimas. Dabar pas mane visą laiką turi būti gyvos gėlės. Tai ir mes patys keičiamės. Tai ką jie ten spės, ar ne, tie mūsų artimieji su tais mūsų pokyčiais. Ir dar čia labai svarbus momentas, kaip tai sakot. Ir čia moterims ir vyrams tas pats galioja. Tai prasme, ilgalaikiuose santykiuose kyla problema, kai yra pasakoma kaip vyras vyrui. Pavyzdžiui, tai reikia įkalti vinį į tą sieną ten. Reikia pastatyti spintą. Tai kada padarysi? Ir antras momentas, ir Gabrielė, manau, kad Giedrė, nežinau, iš kur čia ta Gabrielė išlindo. Giedrė, manau, paantrins prieiti pasakyti moteriškai. Sakyti, brangusis, norėčiau, kad čia spinta stovėtų, kada galėsi tai padaryti? Nes mes priprantam gyventi tokiam greityje ir tas greitis, tada mes parsinešam jį namo, ypač jeigu dirbat kažkokį vadovaujamą darbą arba kur reikia moterims ypač protiškai daug dirbti, tada grįžti namo ir toks reikia skirti pusvalandį ar valandą tam, kad sugrįžti į save, nusiraminti. Namie nebereikia nieko vadovauti, nebereikia ten per daug pakvėpuoti, pajaus, kad grįžai, nusiraminai ir bendrauji tada. Nes jeigu vyrui vieną kartą, tai antrą kartą, tai vyras pradeda negirdėti tiesiog, nes taip gali kalbėti vyras su vyru, o ne moteris su vyru. Nes vienu atveju, kai vyras su vyru, tai mes pasikeičiam informaciją, mes suprantam, kad mes stovim ant to pačio laiptelio, tai yra tiesiog logiškas pokytis. Kai moteris pradeda taip kalbėti, tai yra kaip iššūkio metimas, ir tada natūraliai vyras tam priešinsis ir negalės priimti tos informacijos. Tai gaunas, tai žinai, kalbasi dviese, bet informacija čia nukrito. Tai sėkmė susikalbant tokiu atveju. Kas klausosi, matau, yra vis prisijungę pasiklausyti į šoką ir kas žiūrėsite įrašą, kreipkitės. Marius, mato, turi gerų patarimų. Netgi tokių, aš niekada nežinojau, kad yra toks dar bendravimas. Taip, kad kreipkitės tikrai, kam reikia, visiems iš tikrųjų reikia to tokio gūsio naujesnio į santykius. Nesvarbu, ar tu metai esi kartu, ar tu 50 metų, bet visada jau kažko naujo ir bus tokia nauja šviežia energija namuose. Tai kreipkitės, tikrai rekomenduoju Marių. Ir dar kažką norėjau apie tą vinį ir išgaravo. Lygiai taip pat, norėjau, kad primintum, man labai patiko, kažkur aš girdėjau tave sakant apie kreipinius. Kad kaip į vyrą kreipiesi, jeigu tu ten sakai mažybiniais kažkokiais žodžiais, zuikelis, triušelis kažkaip, tai ir vėl nesuteikia vyrui kažkas tai tokio, tu minėjai, gal gali priminti, kad irgi labai svarbu, kaip vadini tas toks nickname savo antrai pusiai. Žinok, tikrai nežinau, kur girdėjai, nes neprisimenu, kad tai būčiau sakęs. Tiesiog pasidalinsiu, kas yra svarbu.
santykiuose su vyru bendraujant. Tai yra pagarba. Meilė vyrams nėra pagrindinis dalykas. Jeigu yra pagarba, ką tai reiškia pagarba? Pagarba reiškia, kad jeigu mes esame restorane, įvyko kažkoks pokalbis ir vyras, sakykime, su draugais, žinai, su keletą žmonių, įvyko kažkoks, ar tarp mūsų kažkoks, sakykime, kipišas, vyras, jeigu pasakė, taip ir padarom, išsiaiškinsim grįžę namie. Pavyzdžiui, aš moku. Ne, tai aš sumokėsiu. Opa. Ir nuo tokių labai mažų dalykų. Pavyzdžiui, kalbam, ten, sakykime, irgi, santykios yra vaikų, vyras kažką pasakė ir mama, tai ne, tai čia tą, aną, trečią. Okei, stop. Tegu vaikai eina į savo kambarius, mes tada pakalbėsim. Išlaikyti pagarbą yra tas, jeigu norit būti mylimos ir priimtos tokios, kokios ateinat, nes, ta prasme, moteris per mėnesį pasikeičia 4 kartus mažiausiai, čia dar gerai, jeigu tik tiek pasikeičia, o vyrai yra pakankamai pastovus, kaip jie į tai, kaip būtybės mes nesikeitaliojam tiek daug kartų. Ir natūralu, kad priimti, suprasti ir suvokti su meilė ir pagarba moterį, kurie ateina skirtingai, kartais būna iššūkis. Tai tam, kad vyras turėtų resursą jūs priimti visokią, su visom audrom ir su visom ramybėm ir su visu kitu, jisai turi turėti resursą. Resursas kyla tada, kai jisai jaučiasi gerbiamas. Jeigu vyras pasakė, važiuoju ten ir ten, gerai, brangus, įdomu, kada grįši. Norėčiau sužinoti, kad tu sveikas, kada nuvažiavai, o ką veiksi, bet kad tai nebūtų tarim, o tai su ko važiuosi, o tai kelintą grįši, o tai ką jūs ten veiksi, o tai kas dar bus, o tai kodėl manęs nesiveži. Ta prasme, atsiprašau, ar aš santykyje, ar čia tardymas vyksta. Tai dėl tų mažybinių žodžių, nežinau, sakau, neprisimenu, kokia tema kalbėjau. Prisimenu, kad kažkaip, kad visai skiriasi, kad, žinai, kai tu kreipiesi, gal netgi tada kažkur kitur, kad kai tu sakai, mano liūtė ten, ar ne, tenai visai kitaip vyrą tą nuteiki, negu kad, žinai, tu ten mano viščiukai. Tai jo, šitoj vietoj yra... Dėl žodžių, tai aš manau, kad labai asmeniškai yra, skirtingai porose. Faktas, kad vyrams, čia geras iš tikrųjų, anglų kalboje yra žodis cute. Ir merginos su šitu žodžiu, ta prasme, tai yra vienas iš tų dalykų, kur man tai priežia ausį. Ir mano ta prasme, ir aš santykis, you're cute, arba kažką. Tas cute, vyrui, tai yra toks, tipo, apie ką tu nori, nes tas cute, tai man toks Barbie iš karto akysės nori. Tai ką tu nori pasakyti, tai ne cute. Išmeskit šitą žodį, norėdamas pasakyti komplimentą vyrui, nes tai yra logikos lūžis vyksta išgirdus šitą žodį, nesuprantam apie ką tai. Čia vienas momentas. Antras momentas, jeigu norit, kad vyrai jums viską padarytų ir paguldytų žemę po kojom, tai yra labai svarbu pagirti už kiekvieną padarytą dalyką. Labai paprastai, Giedrė parodo, ką reikia nupirkti ir tada, oi, kaip ačiū, kad tu nupirkai, dėkui tau. Ir nuoširdžiai už tai padėkoti. Nes mes kaip vyrai, mes operuojam visiškai kitam lygiai. Mes čia operuojam, moteris čia operuoja. Ir toks, jūs pykstat, kad čia operuodamos, mes čia operuojam, mes nesuprantam, kas pas jūs vyksta. Nesvarbu, kiek mes į tai gilintumės, mes jūsų minčių nepradėsim skaityti, mes to nenorim, mūsų gyvenimas ir taip pakankamai užimtas reikalais, kad mes dar pradėtume ir mintis skaityti. Tai labai daug energijos ir nervų, ir sveikatos, ir savo sutaupysit, ir savo vyrui, jeigu pasakysit tiksliai, ko norit, ir padėkosit už tai, ką padarė. Atnešė kavos, dėkui, brangusis, kokias skani buvo. Atnešė paltą, nupirko kažką, atnešė gėlių, dėkui, brangusis, kokios nuostabios. Tai įkvėpė vyrą, o ne atnešė gėlių, blemba vėl tulpės, tai ką tu rožių negalėjai nupirkti. Tikrai yra tokių reakcijų. Ir, viskas okei, tiesiog kokią reakciją tokius ir vaisius valgysit. Jo, ir yra tokia knyga, net nežinau, kas ją parašęs, ką vyrai žino apie moteris. Ir vienu žodžiu, turinys ir paskui tušti lapai. Nežinau, tokio storio knygutė, vienu žodžiu, ir tušti lapai.
Taip. Jo, tai galite nusipirkti, skaityti, kad norit moterį suprasti. Praplėsti. Šiaip vienas dalykas, vat, vyrams, ką yra, sakykime, iš mano pusės, ką aš pastebėjau, tai jeigu vyras išlieka ramus, nesvarbu, su kokia energija moteris pas jį ateina, tai yra ar su tuo savo tornadu, ar su ta ramybė, ar ten dar su kokiu reikaliuku. Ir vyras toks, tai brangioji, gerai brangioji, tai brangioji, gerai brangioji. Jeigu vyras išlieka savo vietoje, nepajudintas, neišmuštas iš vėžių, tiesiog gerai, taip. Tiesiog kaip uola, aplink kurią audra vyksta, jis toks toliau. Tai šitą galima pritaikyti bet kam, vienu žodžiu. Nesvarbu, ar tu su vyru, ar tu darbe, ar dar kažkur, jeigu tu nereaktinė, ar ne, o ramiai atsakinėjai, viską gali užglaistyti. Ir tikrai čia ir yra tas mokslas. Bet kaip vyras reaguos, arba kaip moteris reaguos, priklauso, ką jie matė šeimoje. Tai priklauso. Jeigu jis matė tėvuką, švelniai bendraujant su mama, tai jisai irgi bus ramus. Taip, jisai viską priims, gerai, supras, bet jeigu buvo ginčių, buvo barnių, tai jisai atsakys irgi. Nu viskas ateina. Ar matė tėvą gerbiant mamą ir atvirkščiai, ar ne, ar matė mamą gerbiant. Tai vad mes tokie esam savo tėvų skūriniai suformuoti, aplinkos suformuoti, kurie augom. Dar svarbus momentas, kad tai, kad gerbė ir kad klauso, kad vyras, tai nereiškia, kad jisai taip ir elgėsi pagal tai, kas jam buvo pasakyta. Vis dėlto, ir vėlgi, tai yra imant in general, tai reiškia 8 iš 10 atvejų turėtų būti taip, bet faktas, kad būna ir kitaip. Tai reiškia, kad vyras turi priimti sprendimą, tai brangioji, girdžiu, tačiau mes darysim šitaip ir šitaip, nes vyro protas, kad ir kaip moteris turbūt nepatikės, vyro protas padaro tam tikrus skaičiavimus iš visos turimos informacijos tam, kad padaryti geriausią sprendimą. Dėl ko, pavyzdžiui, važiuojant atostogų, dažniausiai moteris pailsi, o vyrai netiek pailsi, nes vyrai ilsisi, kai jų moteris yra namie. Nes kai yra išvažiuojama atostogų, vyrai natūraliai ieško nuo ko apsisaugoti. Kas gali pasižiūrėti, kas gali atsitikti. Tai yra tiesiog mes taip sukurti, stebėti, apsaugoti ir pasirūpinti. Nu, tam grįžkime į akmens amžių, ar ne, tam ir vyrai buvo, kad apsaugoti nuo mamutų, nuo kažkokių tenai laukinių gyvūnų. O kai namie mes žinom, kad viskas ok, mes namie galim atsipalaiduoti. Kai moteris atsipalaiduoja išvažiavus atostogas. Tai vat, lygiai taip pat tam, kad būtų resurso ir tam reikia išmokti tiesiog kalbėti, komunikuoti. Ir tas vat, kalbėti, tai ne tik kalbėti, bet ir girdėti. Tai vat galit praktiką iš tikrųjų padaryti, kur aš pirmą kartą darydamas labai prisijuokiau. Pasako atsakinio, sakykime, aš vakar jaučiausi labai nuliūdusi dėl to, kad man, ar ten labai laiminga dėl to, kad tu man vakar ką pasakėjai arba ką padarėjai. Ir paklausk, ką išgirdai. Pasakom sakinį arba du ir paprašom, kad pakartotų žodis į žodį. Ir pabandykit šitą dalyką padaryti vat, su savo partneriais, padarykit su vaikais ir pastebėkit, kas vyksta. Mūsų perdavimo prizmė, sakykime, vat, ką aš kalbu ir kaip jūs suprantat tai, ką aš kalbu, yra du skirtingi dalykai. Nes aš kalbu per tai, ką aš patyriau, taip, kaip aš patyriau ir taip, kaip aš supratau, o jūs priimat per tai, ką jūs patyrėt, kaip jūs pamatėt ir kaip jūs supratot. Ir kažkurioje vietoje tai įvyksta toks kaip nuokrypis. Lygiai taip pat ir santykiuose bendraujant, mums atrodo, kad jeigu mes pasakėm, jo rytoj važiuoju su Asta į shoppingą, jisai taip ir išgirdo. Tai jis toks, ne, gali būti, kad jisai išgirdo, kad rytoj 3 valandą važiuosi į shoppingą. Arba iš viso, pavyzdžiui, su manim tai būna, kad man pasako ir aš, jeigu man nėra kažkokio kaip užklausos, ką daryti, arba kad reikia tai sureaguoti, tai iš viso toks. Išėjo, įėjo, nebeliko. Ir paskui, o ką? Ne, neprisimenu, nežinau apie ką. Tai čia yra svarbus momentas. Tai va tas ir yra, kad sakiau, mes ne viską užfiksuojam. Ar moteris, ar vyras, nesvarbu. Bet nėra taip, kad nesiklauso kažkas, tik neužfiksavo tuo momentu. Ir nereikia ieškoti, žinai, skandalo.
dabar taip, apibendrinant, tai aš pabaigai tai noriu duoti tokį patarimą. Santykiai būti, nebūti, ten ar lemta, ar nelemta, bet sakau, jeigu jau tu nutarei kažkada su tuo žmogum, buvo ta kibirkštėlė, buvo kažkas, buvo tos meilės, tik tais rutina, kasdienybė atima, tai tiesiog pasineriam į visai kitus dalykus. Tai man numeris 1 patarimas, kaip įsižiebti šiek tiek ir gražinti savo tą prisiminimą, tą jausmą, kuris buvo kažkada, kai draugavote, pradėti kiekvieną dieną matyti 3 gerus dalykus, ką daro tavo partneris ar partnerė, antroji pusė, ar ne? Bent 3 dalykus kiekvieną dieną. Pamatyk gerą. Vat kaip ir Marius sakė, atnešė kavos, jis man atnešė kavos. Ne? Ir žinoma, vat, tą išreikšti, ačiū, parodyti, kad ačiū. Jisai pavalė, išsipylė, ar ne, kas nors ant stalo pavalė. Ačiū, ar ne, koks šaunuolis, pavalėjai, ačiū tau. Matyti tą ir pamatysi, kaip savyje keičiasi. Kai tu ieškai gero, tu randi gerą. Ko ieškai, tą rasi. Tai vat, fokusuokimės į gerą. Ir Marius, matau, nori dar pabaigai. Dar vieną tiesiog pridėti. Prisiminkit santykio pradžioje jausmą, plus, sakykime, jeigu santykiai jau daugiau negu 2-3 metai, prisiminkit, ką jūs darydavot kaip moteris kitaip. Galbūt labiau ėjote į sporto salę, gal kažką labiau, gal į masažus vaikščiot, gal į spa, gal į šokius eidavot. Praėjo 2-3 metai, 10-15, yra vaikai ir jūs pamiršę save. Miršus, dėl ko jūs santykių pradžioje žydėdavo, kas kas leidžia jūsų sielai žydėti, dainuoti, kvepėti. Tai vat, nepameskit šitų esminių dalykų, kas buvo santykių pradžioj. Ir tai iš tikrųjų ir vyrams yra labai svarbu, nes mes dažnu atveju, eidami santykiuose, mes pradedam ant tiek rūpintis, kad pamirštam, nes moteris mums transliuoja informaciją. Čia jau kitam kartui paliksim. Ir dar vieną temą Jo, ir dar aš užsirašiau labai aktuali tema, Milda, grįšim kitą mėnesį pabendrauti santykių su vaikais. Va čia labai aktualu, nes aš matau, kaip iš tikrųjų nutolsta labai tas tarpas, ar ne, tarp tėvų ir vaikų vis didėja. Ir iš tikrųjų, aktualu. Pabendrausim, sugrįšim. Būkite su mum. Tai va, gerai. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad žiūrėsite. Marius visada pasiruošęs gauti jūsų žinutę. Jis bus pridėtas prie posto. Tiesiog aš jo irgi profilį pridėsiu. Ir kreipkitės. Dėkui, Giedrė, už tavo laiką, už pokalbį ir iki kitų kartų. Iki. Viso.